ir toks mažas vaikelis. Jonukas vardu. Jį atsivežė mamužė šauklienė, atvažiuodama su jo kamaičiais. Jis nenorėjo su mumis žaisti. Jis vis bėgo mamužės ieškoti. Man atrodė, kad jis mūsų bijo. Bet mes neturėjome laiko jo žiūrėti. Mes norėjome žaisti. Ir žaidėme be jo. Kai kūmos sugrįžo iš bažnyčios, tai labai skaniai davė valgyti. Pirma bulvių ir kliopsų. Paskui jau vakare gavome slyvų sriubos su sago. Slyvos buvo skanios, bet sago kruopos buvo įdomios. Jų nebuvo galima su pirštais paimti. Visi sprūsdavo, įslyzdavo. Jų ir kramtyti nebuvo įmanoma. Jas vis reikėjo nuryti tokias, kokios jos buvo. Ir taip skaniai bevalgant savo sriubą ir besijuokiant, mat jūrukas jau didelis, tas gerai valgė, bet ilžikė tą pro šalį kišdavo. Štai ateina prie manęs, prisėda teta Simonaitienė ir motina. Na ką, įvykę, paliksi pas mus. Ima mane kalbinti Simonaitienė, o tai taip maloniai. Taip meilingai, jėnau manis. O ką aš darysiu pas jūs? Nustebusi paklausiau. Pakavosi, mikina, pavygiuosi. Daugiau nieko. Kad aš eisiu kiaules pašerti, karvikę pamilšti. Tu pabūsi pas vaikelį. Ką, paliksi pas mus? Niekas man nebuvo sakęs, kad reikės palikti. Bet kodėl ji manęs klausė? Juk niekados manęs neklausdavo. Ar mikiuką kavoti? Juk reikia atsiklausti. Negi taip imsi ir pasakysi. Jo. Na je, juk jis toks geras vaikelis, ar ne? Jis geras vaikelis? Ir čia aš atsiminiau, kad tai ne pirma mano tarnyba. Juk aš jau pas Dudjoniu sėdėjau ant lovos prie mažo kūdikėlio. Turėjau jį prižiūrėti ir įkišti jam į burnytę žinduką, kai jiems verkti. Visi kiti buvo išėję į darbą. Kūdikėlis tikrai ėmė verkti, o žindukas nepadėjo. Ėmiau ir aš verkti. Verkė va abu. Nežinojau, ką šiaip daryti. Tada parėjo Ani. Ji parnešė obolių tokiame maišelėje, kuris buvo lygiai toks siauras ir toks ilgas, kaip jako rankovė. Gal tai ir buvo rankovė? Tada mes dar gyvenome špitolį, o paskui mes jau gyvenome pas būdviečių kapus. Ten vėl buvo Dudjonių kūdikėlis. Tada Dudjonienė ir Anė kasė bulves pas ūkininką. Dudjonis vidui klumpės dirbo. O aš ten pat sėdėjau ar stovėjau prie vygio. Bet aš vis išbėgdavo lauk. Nuobodu buvo prie vygio. O man tik išbėgus, kūdikėlis jau rėkė. Kaip ant iešmo pamautas. Kūve, kūve. Išbėga Dudjonis mane varyti į vidų. Matysi, kad rėžos gausi. Tos jo rėžos aš nelabai bijau, nes jis manęs niekada nemušė. O tu ar paliksi? Kreipiausi į motiną. Na dabar gana. Ar paika? Ką aš čia darysiu? Juk man reikia eiti dirbti. Bet aš ateisiu tave aplankyti. Ateisiu tankiai. Ar ateisi? Prisėda prie mūsų ir teta šauklienė. Ką jūs čia taip raukuojatės? Nori jį žinoti. Nieko, atsako motina. Mano ėvė jau šlūžyti eina. Ale, eik, eik, o kur? Čia, paliks pas Jokūbą ir Marę prie vaiko. Ak jo, matai, ėvelė, kokia tu mandra, jau šlūžyti eini. Pagiria mane šauklienė.
O aš tik kylu kaip į ant mėlių ir labai jau apgailę staudama sakau. Tavo ilžykė dar negali eiti išlaužyti. Ale kur, ji dar tokia maža. Ir nieko nemoka, nei Juris. Ale kur, juk Jurukui reikia eiti į mokyklą. Vakare, jau temstant, išvažiavo jo kamaičiai su mamuže ir Jonuku. O šauklius ir mano motiną mes dar išlydėjome iki kryžkelio. Tą vakarą mane paguldė ant benkio, ant šiaudų maišo. Teta Simonaitienė mane apklojo su savo apatiniu sijonu. Tas sijonas buvo minkštas, glaudus ir raudonas.